įnešamos Lietuvos ir Ukrainos vėliavos. Aplojam jiems! Demonstrations. So I think we will come and back here we can go together. So there were two different demonstrations. Probably. Yeah, we will go after the red flag in another place. It's like part of our demonstration we have to think in advance. Ačiū visiems, kurie atnešė vėliavą. Slava Ukrainie! Героям слава! Kviečiu kalbėti Jungtinių valstijų ambasadorių. Jungtinės valstijos daro viską, kad Ukraina laimėtų. Ponas Robertas Gilchrist, paplokim jam, paplokim Ameriką. God bless America. Greetings to all of you. I am the U.S. Ambassador to Lithuania, Robert Gilchrist. Sveiki visi, aš esu Jungtinių valstijų ambasadorius Robertas Gilchristas. My friend, the Swedish ambassador and the head of the EU office will speak on behalf of EU member embassies here. Mano draugė Švedijos ambasadorė ir ES atstovybės vadovas kalbės ES narių vardu. But I have been proudly standing with 7 other local ambassadors and one chargé d'affaires representing non-EU member countries that have stood firmly in support of Ukraine in words and in actions. Aš čia išdidžiai stoviu su 7 ambasadoriais iš neprisijungusių šalių, kurie remia Ukrainą kartu su ES šalimis. The 9 of us are the United States, the United Kingdom, Canada, Norway, Japan, Moldova, Georgia, Israel, and Turkey. Gerbiamas ambasadorius kalba už ambasadoriai Jungtinės karalystės, Kanados, Norvegijos, Japonijos, Moldovos, Gruzijos, Izraelio ir Turkijos. We, and with the EU and other partners, have provided significant aid to Ukraine since the onset of Russia's renewed, murderous, illegal, and unprovoked assault. Mes kartu su ES partneriais teikime reikšmingą pagalbą Ukrainai nuo tada, kai Rusija vėl atnaujino žmogžudišką, neteisėtą ir neišprovokuotą puolimą. We have done this in the form of weapons and weapon systems, ammunition, training, shared information, diplomacy, humanitarian and economic assistance, and support for refugees. Tai padarėme teikdami ginklus ir sistemas, amuniciją, mokymus, dalindamiesi informaciją, diplomatiją, humanitarinę ir ekonominę pagalbą bei parama pabėgėliams. And I can tell you more assistance will come. Dar pagalbos ateis, noriu jūs užtikrinti. We share with Ukraine the fundamental values of democracy and human rights and the right of Ukrainians to define their own future in a free, independent, and sovereign state. Mūsų su Ukraina vienyje pagrindinė demokratijos ir žmogaus teisų vertybės bei įsitikinimas, jog ukrainiečiai turi teisę nuspręsti savo ateitį laisvoje, nepriklausomoje ir suverenioje valstybėje. As my President Biden restated during his recent historic trip to Kyiv and Warsaw,
And I know others will agree with this statement, with this very statement. He said, "We will stand with Ukraine as long as it takes." Prezidentas Bidenas nesenai, Jungtinių valstybių prezidentas Bidenas nesenai istorinio vizito metu lankėsi Kijeve ir Varšuvoje, parodydamas, kad mes būsime išvien su Ukraina tol, kol reikės. Ir žinau, kad su to sutinka visi čia esantis. And our goal is not only to help Ukrainians survive and win the war, but also to help Ukrainians rebuild and ensure justice is served. Ir mūsų tikslas yra ne tik padėti ukrainiečiams išgyventi ir laimėti karą, bet ir padėti jiems atstatyti bei užtikrinti, kad teisingumas būtų įvykdytas. Madam Prime Minister and Madam Speaker, we applaud, we praise the important and clearly heartfelt support the Lithuanian government and private citizens and organizations, many of which are here, with which these private citizens and organizations have provided to Ukraine. Pone ministrė pirmininkė ir pone Seimo pirmininkė, džiaugiamės svarbia ir nuoširdžia Lietuvos vyriausybės ir privačių piliečių bei organizacijų sutikta parama Ukrainai. And ladies and gentlemen, I am also going to thank Arkadiusz Vinokuras and others who have organized not just today's event, but the Monday meeting rallies that have taken place here in Cathedral Square almost every Monday night since February 24th of last year. Ir aš asmeniškai noriu padėkoti pirmadienio mitingams. Ir kitiems, kurie organizavo ir dalyvavo ne tik šiandieninėme renginyje, bet ir visoje pirmadienio mitingų serijoje Katedros aikštėje, kuri prasidėjo iškart po praėjusių metų vasario 24 dienos. These events have sent a clear message of unity, as we are sending right now, with Ukrainians who are so bravely and so honorably defending their democracy. Šie renginiai siunčia aiškią vienybės žinią su ukrainiečiais, kurie taip drąsiai ir garbingai gina savo demokratiją. Ačiū labai. Slava Ukraina. Героям слава! And God bless all of you. God bless Ukraine. God bless America. Thank you so much. And now I will turn the podium over to my British colleague, Ambassador Brian Ollie. Kalbės Jungtinės karalystės ambasadorius. Tai šalis, kuris su Jungtinėmis valstijomis stojo ginti Ukrainos. Your Excellency, Mr. Ambassador Brian Ollie. Dear friends, I'm Brian Ollie, the British Ambassador, and I'm delighted to be here this evening with you. Labadiena, aš esu Didžiosios Britanijos ambasadorius Brianas Ollis ir man malonu su jumis būti čia šiandien. Russia has underestimated the resolve and courage of the Ukrainian people. Rusija neįvertino Ukrainos žmonių ryžto ir drąsos, o Putinas nuvertino tarptautinės bendruomenės vienybę remiant Ukrainą. Putin has underestimated the determination of the international community. Kaip ir pasakyta, Putinas nuvertino tarptautinės bendruomenės vienybę. The United Kingdom stands proudly with our partners, and we stand shoulder to shoulder against this unprovoked aggression for freedom and democracy. Jungtinė karalystė išdidžiai stovi kartu su mūsų partneriais. Mes stovime petys į petį prieš šią neišprovokuotą agresiją už laisvę, demokratiją ir viso pasaulio suverenitetą. We hold the people of Ukraine in our hearts and minds at this terrible moment in the nation's history. Šią siaubingą jų tautos istorijos akimirką laikome Ukrainos žmonės savo širdyse ir mintyse. Britain is doing everything possible to help Ukraine, and we will continue to support Ukraine over the coming year and in years to come for as long as it takes. Didžioji Britanija daro viską, kas įmanoma, kad padėtų Ukrainai ir toliau remsime Ukrainą ateinančiais metais. Russia is losing the war. The United Kingdom's military support in the coming months is aimed at creating a decisive shift in the battlefield in order to secure a lasting peace. Rusija pralaimi karą. Jungtinės karalystės karinė parama siekiama sukurti lemiamą poslinkį mūšio lauke, siekiant kuo greičiau užtikrinti ilgalaikę taiką.
And finally, I should like to add my thanks to all of you for coming here week after week throughout the past year. And my thanks as well to Arcadius for organizing this. Thank you so much. Ir ačiū Jums visiems šiandien čia susirinkusiems ir visiems, kurie savaitę po savaitės dalyvavo šiuose mitinguose ištisus metus. Tai mūsų pasiryžimo laimėti įrodymas. Slava Ukraini! Героям слава! Thank you so much. Україна! Понад все! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Kalbės Švedijos karalystės ambasadorė, o šiandien Švedija pirmininkauja Europos Sąjungoje, Jos ekscelencija Inger Babston. Good evening, everyone. I am very happy to speak on behalf of the EU embassies here in Vilnius tonight. Labas vakaras visi ir aš kalbėsiu Europos Sąjungos ambasadorių vardu. In the morning of the 24th of February last year, we woke up to the news of Russia's full-scale invasion of Ukraine. 24 vasario 2022 metų rytą mes pakilome, atbudome, išgirdę apie Rusijos karą, puolimą prieš Ukrainą. We all felt a sense of disbelief, horror, but also a determination to stand up to Russia's unlawful and unjust aggression and support Ukraine's right to its territorial integrity, sovereignty, democracy and freedom. Mes pradžioje jautėme, tiesiog nepatikėjome, kad tai vyko. Baisumai, taip pat noras stoti prieš Rusiją, prieš Rusijos neteisėtą karą, nepateisinamą agresiją ir mes stojame remti Ukrainos teritorinį integralumą. Since the outbreak of the war, people have gathered here on the Cathedral Square every Monday with the blue and yellow flags to express support for Ukraine, just like people did in Stockholm every Monday from March 1990 to September 1991 in support of Lithuania's, Latvia's and Estonia's right to freedom and independence. Nuo pat karo pradžios žmonės čia rinkosi katedros aikštėje kiekvieną pirmadienį, plazdant geltonom, mėlynom ir geltonom vėliavom, kurie parodė tam, kad parodyti savo paramą Ukrainai, taip kaip 1990 metais darė Stokholmo gyventojai, Švedijos gyventojai ir jie rėmė Baltijos valstybės iki visus metus, iki 91 metų, Latvijos ir Estonijos nepriklausomybę. Thank you, Arkadiusz Vinokuras, for your strong engagement and determination back in Stockholm in the 90s as well as today in Vilnius. Gerbiama ambasadorė dėkoja mums visiems, kad mes rėmėme Baltijos valstybės Stokholme ir taip pat čia Lietuvoje remdami Ukrainą. The European Union commends the bravery and determination of the Ukrainian people and its leadership in the fight for their freedom and sovereignty. The European Union will uphold its unwavering support and solidarity with Ukraine as long as it takes until Ukraine has won and Russia has left the entire territory of Ukraine. Europos Sąjunga ploja, gerbia Ukrainą už jos drąsą ir pasiryžimą Ukrainos žmonių ir jos vadovybės, kovodami už savo šalies suverenumą ir laisvę. Europos Sąjunga remia Ukrainos
ir solidarizuojasi su Ukraina ir solidarizuosis tiek, kiek reikės. All those responsible for the Russian aggression, crimes committed, and those facilitating the aggression without exception must be held accountable to the principles of international law and be accountable to all the victims. Visi tie, kurie nusikalto ir padarė kriminalinius nusikaltimus, Rusijos agresiją, visi tie bus be jokios išimties, jie bus nubausti ir nubausti remiantis tarptautinę teisę. Since day one of Russia's aggression, we have understood that this is more than an attack on a single country. This is an attack on all of us, our democratic values, our European security, and our common European dream. Nuo tos dienos, kai nuo Rusijos agresijos pradžios, mes supratome, kad tai yra dar viena jų ataka prieš šalį. Ir šita ataka yra prieš mūsų demokratinės vertybės, mūsų Europos saugumą ir mūsų bendrą Europos svajonę. Through a strategy of systematic destruction, Russia is trying to force Ukraine into submission. However, it is doomed to fail, and it will fail. Ukraine is unbreakable. The Ukrainian people are united, resilient, and brave. Per savo strategiją sistematinės sunaikinimo Rusai bando jėga priversti Ukrainą nusileisti pasiduoti. Tačiau jų siekis sužlugs. Tikrai sužlugs, nes Ukraina yra nepalaužiama, nes ukrainiečiai yra susivienyje ir drąsūs. The European Union is with all Ukrainians today. We will be with you tomorrow and for as long as it takes. There can be no independent and safe Europe without an independent and safe Ukraine. There can be no free Europe without a free Ukraine. Our future is bound together. Slava Ukraini! Героям слава! Europos Sąjunga yra su Ukraina šiandien. Ir mes būsim šiandien ir rytoj ir tiek, kiek reikės. Negali būti nepriklausomos ir saugios Europos be nepriklausomos Ukrainos. Negali būti laisvos Europos be Ukrainos. Mūsų ateitis surišta viena su kita. Slava Ukrainė! Ačiū Jums, thank you so much. Trumpai kalbės Europos komisijos atstovybės vadovas Marius Veščega. Labas vakaras. Vieneri metai, kai Europos žemynė vyksta brutalus karas. Karas, kuriuo Putinas kėsinasi užimti nepriklausomą ir laisvę mylinčią šalį Ukrainą. Ir bando visam Europos žemynui ir pasauliui primesti kruvinos autokratinės rankos tvarką. Komisijos pirmininkė Uršulė von der Leyen šiandieną sveikindama Estiją su nepriklausomybės diena, kuri taip pat yra šiandieną, prisiminė Estijos prezidento Lenarto Merio žodžius. Europa nėra geografija. Europa yra tam tikri pamatiniai principai ir tų principų laikymasis. Būtent pamatiniai principai apibrėžia geografiją, o ne geografija apibrėžia pamatinius principus. Per šiuos metus Ukraina geriau nei bet kas kitas įrodė, kad ji gyvena vedina europietiškų, vedina vakarietiškų principų. O Putinui nepavyko pasiekti nei vieno
nei vieno iš savo taip vadinamų strateginių tikslų. Vietoj to, kad palaužtų Ukrainą, Putinas susiduria su tokia šitos šalies žmonių drąsa ir laisvės troškimu, kad jos įveikti neįmanoma. Vietoj to, kad supriešintų Europą, jis Europą suvienijo ir mes esame pasiryžę palaikyti Ukrainą. Per šiuos metus Europa palaikė Ukrainą ginkluotę, finansais, sankcijomis Rusijai, politiniu spaudimu vedančiu į visišką Rusijos izoliaciją. Ir ačiū Lietuvai už jos lyderystę šiame kelyje. Tačiau karas vyksta toliau. Negalime delsti, reikalinga papildoma pagalba, todėl ją tęsime. Finansinę paramą, karių mokymus, sankcijas. Taip pat numatome naujas iniciatyvas, kuo greičiau padėti Ukrainai šaudmenimis sustiprinti Europos gynybos pramonę. Tai man didelė garbė pasakyti čia kartu su JAF ambasadoriumi, Švedijos ambasadorė, kurie atstovauja ES valstybės, kitų šalių ambasadorius, Ukrainos ambasadoriumi. Ukrainą remsime tiek, kiek to reikės. Už mūsų ir jūsų laisvę. Slava Ukrainai! Героям слава! Dabar kalbės, kviečiu visus, welcome all the ambassadors who supports Ukraine. All the ambassadors, please welcome to our stage. Paplokim visiems, čia yra 22 šalių ambasadoriai, kurie pasakys slavą Ukrainą kiekvieną savo kalbą. Сейчас каждый посол будет говорить «Слава Украине» на своем родном языке. Вот. Это все послы демократического мира, послы свободных стран. Švedijos ambasadorė Inger Buxton. Ära till Ukraina! Čekijos ambasadorius Vyt Korseit. Slava Ukrainie! Danijos ambasadorius Hans Brask. Til Ukraines ære. Estijos ambasadorė Kai Karlsson. Au Ukrainale! Estijos nepriklausomybės diena šiandieną. Сегодня День независимости Эстонии. Prancūzijos ambasadorė Alix Everard. Gloire à l'Ukraine! Suomijos ambasadorė Arja Makkonen. Kunnia Ukrainalle, ära till Ukraina. Vokietijos ambasadorius Mathiasson. Ære der Ukraine. Irlandijos ambasadorė Sedna McHugh. Gloire de l'Ukraine! Latvijos ambasadorius Indulis Bieržins. Slava Ukraine! Rumunijos ambasadorius Cosmin Dinescu. Gloria Ukrainei! Ispanijos ambasadorė Nieves Blanco Diaz. Gloria Ucrania! Kroatijos Šachšedas Fer Dunija Stancic. Slava Ukraini! Героям слава! Italijos ambasadoriaus pavaduotoja Alis Barberis. Gloria all'Ucraina! Olandijos ambasadoriaus pavaduotojas
Luke Bowers. Gloria aan Oekraïne. Norvegijos ambasadorius Ule Horpestad. Ære til Ukraina. Japonijos ambasadorius Ozaki Tetsu. Ukraina ni eko vare. Lenkijos ambasadorė Chwała Ukrainie. Sakartvelo ambasadorė Salomė Šapakidze. Ukrainas Kaumaržiaus. Moldavijos ambasadorė Kaumaržiaus. Emil Druc. Gloria Ukrainai. Izraelio ambasadorė Hadas Wittenberg. בהצלחה לאוקראינה. Pas mus yra ir Turkijos ambasadorius, aš nežinau, ar pas mus liko. Ah, ok. Bon, on le fait en français et en anglais. Gloire à l'Ukraine. Glory to Ukraine. Baris Tentakis ambasadorius Ukrainos. Ir Kanados chargé de fait Richardas Martin Nielsen. Darkate. Slava Ukraina. Героям Now слава! all together, Slava Ukraini! Героям слава! Ačiū Jums. Ačiū. Thank you so much, ambassadors. Thank you so much. Everybody's supporting Ukraine. And now, ir dabar kalbės Blue Yellow organizacijos Radarom vienas iniciatorių Jonas Ömanas. Kalbėsiu trumpai. Yra ką veikti. Šį vakar turi galimybę 9 valandą žiūrėti dar mūsų baigiamąjį koncertą Radarom, kur mes jau surinkom beveik 11 milijonų eurų radarams Ukrainos oro gynybai. Kaip visada, aš noriu šiek tiek įsireišti kitaip. Čia, aišku, kalbant apie tai, ką mes visi patyrėm prieš metus, tai galima kalbėti, bet aš norėčiau šiek tiek jau daryti tą kitokią interpretaciją. Atėjo momentas, kai Europos totalitarizmas savo nusišovė į koją. Mes dabar turim savo visų laikų šansą pribaigti totalitarizmą Europoje. Tam mes turim kariauti, tam mes turim padėti Ukrainai ir kitokiais būdais, tam mes privalom suprasti, kad čia greitai nesibaigs. Mes numatom, mes turim planą 10 metų į priekį. Teks dar pastovėti, padirbėti, surinkti, padėti, įsiterpti, suprasti, gal net ir priešą. Bet tai yra mūsų šansas. Mes stovim ant istorijos slenksčio. Ką mes darysim šiandien, rytoj ir poryt, darys skirtumą. Turėkime visą tai omeny. Kad suvoktume, kad mes darom tai ne vieni, aš norėčiau keletą žodžių duoti pasakyti mūsų Blue Yellow Amerikos JAV direktorė Rima Žiūraitė. Thank you, Jarne. I will say this in English, and also I would like to say labas vakaras, dobry večer, good evening, my dear friends. I would like to say on behalf of my organization, Blue Yellow USA, and our board of directors, that we stand with Ukraine. And with our partners, Blue Yellow Lithuania, we will continue to assist our Ukrainian defense forces, and we will not stop until we win. Slava Ukraini. Героям слава! I have one favor to ask.
I would like to record all of you saying Slava Ukraini for our troops so I could send it to them this evening. So on the count of 3, please say. Supratot, 1, 2, 3 ir visi Slava Ukraini kartu, ok? 1, 2, 3. Слава Украине! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ačiū. Воно усе. До перемоги! Ir mūsų paskutinis kalbėtojas, bet tiek pat svarbus kaip visuomet, Olegas Šurajevas. Aš nesitikėjau, kad mes taip po metų viską padarysim. Aš noriu kreiptis į visus lietuvius, kurie turi voice ir balsą užsienyje. Prašau, Twitter'e ir visur kalbėkit apie tai, kad karas nepasibaigė. Mūsų visų karas nepasibaigs greitai. Mes turime vykdyti, Rusija turi botus, mes turim realius žmonės. Todėl jūs esat realūs žmonės. Paimkit Twitter'į, paimkit į rankas savo socialinės medijas ir atsiminkit 4 taisyklės. Donate, dotacijas, tai yra aukokit. 2, būtinai kalbėkit, postinkit. 3, švieskitės. Ir 4, būtinai laikinkit ir dalinkitės, nes mūsų jėga yra informacinis ginklas. Nes jeigu ne Lietuva, ne Latvija, ne Estija, ne Lenkija, ne Slovakija, ne Čekija, iš tikrųjų nėra, kad vakarų Europa jau tokia super supratinga. Mes dėkojam visiems savo partnerius, mes labai jos mylim, bet mes esam tie, kurie turim būti balsai Ukrainos. Tai aš labai jūsų prašau, paimkit vos ne ir dabar, darykit fotkę, sakykit, vat mūsų daug, mes esam svarbus Europai, mes esam svarbus pasauliui, mes nesam trečios pasaulio šalis, mes nesam pigi darbo jėga kažkur jūkose, mes esame labai subrendę ir mes esame sąmoningi ir mes kovosime už Ukrainą, kol Ukraina kovos už save. Didelį tarpą čia visi iki galo. Praverkit mums visi žmonės pasitraukti kairę į dešinę, nes ambasadoriai, ministrė pirmininkė, visi mūsų svečiai eis į priekį ir kviesim vėliavas eiti iš paskos. Ir mes paskui po 8 žmonės plačiai eisime Gedimino prospektu. Parodysime, kiek mūsų daug, parodysime, kad mes esame vieningi. Slava Ukrainie! Героям слава! Prašau, ambassadors. Информацию. Мало коррозия. Да? Да не, нормально.